Taigi, Vadimai, ačiū tau, kad pakvietei, smagu. Smagu, kad jūs susirinkot. Ir, žinot, jums pavyks. Kodėl? Nes dabargi galėtų būti kur nors gamtoje ir kepmėsite. A jūs čia? Reiškia, jūs jau turite didelį šansą, ne, galimybę, kad pas jūs bus gyvenimas nestandartinis. Ne tos kaip pas visus, ne, o bus. Todėl šiandien mano užduotis šiek tiek Vadimo prašymų palaužyt galvą ir sakė, todėl mes turime pradžią susitart su jumis. Kaip jūs norite, kad vyktų mokymai? Vienu momentu aš turiu slaidus ir turiu jums paruošęs, o kitas variantas aš išeisiu. Iš tikrųjų, nu, Vadimas žino, kad aš galiu išeiti, ne? Nėra problemų. Aš gilais pasuprantat, ką pagalvos ir taip toliau. Nežinau, iš kas man po to sakys. Taigi, pirmas variantas, aš jums šį valandą, turiu tik valandą, pasakosiu malonius dalykus. Gražius. Jūs faini, jūs jauni, pas jūs viskas prieš akyje, visko būna ir taip toliau, taip toliau. Tai yra vienas variantas. Kitas variantas, aš sakysiu jums tiesą. Aš laužysiu jūsų protą, aš priversiu jūs prieštarauti vidujį, priversiu jūs pasikeist, kurį variantą renkatis. Aleluja, gerai. Nes Vadimas neišleistų, ką reikėtų sakyti. Toliau sekantis labai keistas dalykas toks, kad aš netikiu vienadieniais mokymais, aš manau, kad tai yra neįmanoma nieko išmokti per tą laiką, bet dabar jūs pas jūs viduje jau iš karto irgi palaukti, kaip taigi tu čia stovi ir mes čia esam, tai kaip negalima. Taip, ateiti ir valandai paklausyti, pažiūrėti YouTube yra geriau negu nedaryti to. Faktas. Bet jeigu nori tikrų pokyčių, reikia mokintis nuolatos ir pastoviai. Sutiksit, kad tai sporto salė negalite ateiti vienai valandai ir viskas. Ir kažkas jumise pasikeis, atsiras sixpackas ar ten užpakas, nu žinot, pas moteris kaip jos sportuoja. Taigi, tai yra neįmanoma, ne? Tai yra nuolatinis darbas. Ir todėl bandymai tokie pas mus ateiti, kažkokiai pagauti hyper, nieko nepakeisiu su gyvenime. Ir todėl mano mokymai, trumpiausi mokymai trunka du mėnesiai. O man sako, per valandą, ką nors pasaky gero. Bet aš pabandysiu, jeigu jūs man padėsit. Gerai, sutarėm? Būsit aktyvus. Gerai, good. Taigi, nu čia tokia labai tema, ačiū Vadimo marketingistės, sakykime, tokį pavadinimą. Kaip manot, kas tas padarėlis? Nu, čia tai šiaip aš. Jo, čia aš tikras. Man dabar kem 5 bus šiais metais. Tai va toks išaugo iš tokio. Bet kas tas gyvūnas? Tas gyvūnas, nu, veikia pas mus, veikia. Va šitie. Čia yra jautriausias. Kodėl? Nes jis pas jūs sėdi čia. Jūs turit, kaip ir aš, kaž mažiau, kitokių rušių, bet jūs turit tarakonus visi. Kas yra tarakonai? Turim sutarti, nes mes šiandien traiškėsim jūsų tarakonus. Tinka? Gerai. Sutarim, kas yra tarakonas. Tarakonas yra tai, kas sėdi galvoje, trukdo man būti laimingesniu, sėkmingesniu, atkalbo mane padaryti kažkokius veiksmus. Tarkim, ateina draugas, sako, sugalvo idėją verslo, susimeta po 2000 ir darom. Ir jeigu pas jūs nėra tarakonų, jūs apgalvojate riziką, einate iš kodžinių, viskas ok, tokie skrisdėliukai. Bet jeigu tarakonas sako, palauk, gal nereikia, verslo Lietuvoje nepadarysi ir visi tie. Tai yra tarakonai, kurie trukdo jums judėti. Ir mes šiandien kažkiek jų pabandysim išnaikinti. Gerai, ne? Visai įdomi idėja. Nu, va, mato tokie. Pas man irgi jų buvo daug, yra. Vis ko toliau to sunkiau rasti, bet randu. Gerai. Čia aš. Kas mane mato pirmą kartą pakelti ranką? Negyva. Negyva irgi kas matėt. Žinot, online, YouTube. Tinka. Tiesiog išvis pirmą kartą. Vienas, aha, keturi. O, yra žmonių. Super. Super. Labai puiku. Tai dabar aš čia save ir pristatysiu. Aš esu Evgenijus Černyš. Viskas. Iš esmės to užtenka. Bet pas mane buvo idėja, pasakysiu, kodėl to užtenka. Pas mane buvo idėja papasakoti jums daug tokių dalykų įdomių apie mane. Jūs gerai matot mane, jo? Gerai. Nu, kiek, kokius mokymus aš vedu, kiekas auditorijas surinku, kur mane kviečia. Toliau, kokias pas mane stovyklos, tai yra mano mokiniai, kažkas iš jūsų irgi buvo. Jo, mes keliavom po pasaulį, nuolatos lavinam save.
Toliau aš galiu papasakoti jums apie mano knygas, aš dabar antrą jau koreguoju, trečią pradėjau rašyti. 20 tūkstančių knygų aš padovanojau ir gal kažkas iš jūsų irgi gavo PDF formatu elektroninę mano knygą dovanų. Kažkas turi ją ir gal šiandien kažkas gaus tikrą. Nu, koks aš fainas, ne? Toliau santoka, turiu nuostabią žmoną ir tai nebuvo sėkmė. Tai buvo įmas darbas su savimi, su savo tarakonais, kad pasirodo santoko nėra darbas ir visi tie visi dalykai, kurie mes tikime. O iš tikrųjų tai yra tarakonai, kurie mums sako. Toliau. Nu, kažkokie pasiekimai per 4 metus, kiek galima pasiekti, ne? Kiek galima pasiekti, turėti socialinę mediją, ten YouTube'as, video ir taip toliau, taip toliau. Labai didžiuojuosi šito skaičių, tai yra tiek mokinių praėjo mano atestinius mokymus, ilgus mokymus, tai ne tai, kad yra surink salė 10 tūkstančių žmonių, valandą pakalbėti ir sakyti, aš pravedžiu mokymus, ne, čia yra atestiniai mokymai, tai visi šie žmonės ypatingi, iš jūsų čia yra irgi tokių taip pat. Čia kiti rezultatai, koks aš irgi vėl, vau, wow, ir jauniausias, ir vyriausias, ir 22 šalis. Kaip aš keliauju po pasaulį, kokie pas mane žaisliukai, nors dar toks nepasenstų, dar visokių žaisliukų mėgstu. Dabar toliau, kokią imperiją aš kuriu, dabar yra pas mane 7 įmonės, šiais metais pas mane bus 10 įmonių, kurias aš sukūriau nuo nulio, padariau pats, sustačiau žmonės ir jos veikia. Ir aš net moku tą valdyti ir daryti. Bet nusprendžiu viso to jums nerodyti. Tikrai. Nusprendžiu nerodyti viso to, nes tame nėra prasmės jokios. Kas tai buvo prieš tai? Jums atneša tai naudos asmeniškai? Pakeičia jūsų gyvenimą? A? Ką jums sako tarakonas? Ką sako ten viduj? Ne, nu, bet taigi reikia papasakoti, taigi reikia žinoti, ne, tai mes tavęs galbūt nepažįstam. O tai pasiekimai yra kaip ir įrodymas, kad vertas tai mokintis, bet tai yra tarakonai. Man žino tai ką panašu, jau tu tokį dalyką. Aš jūs bandau, aš geras, aš fainas. Matėt? Jo, koks aš sėkmingas. Žino toks, žmogus Instagramas, žino toks. Instagramigi visi laimingi. Ten visi taip maždaug dirba 2 valandas į mėnesį ir paskui Bali, Indonezija, Manhattanas, ne? Keliauja, fotografuoja desertus, tu galvoji, Dieve mano, kodėl aš negyvenu tokio gyvenimo, aš net negyvenu tokio gyvenimo, kaip Instagram'e pažiūri. Tai yra netikra. Gerai, kad to viso jums nesakiau. Gerai, tada klausimas sekantis, kodėl jūs čia? Čia lengvesnis. Atsakykite jūs, ne jūsų tarakonai, kodėl jūs čia? Jūs nežinote, kodėl jūs čia? O, gerai, jūs norit keistis, gerai, kas dar? Surizikos. Nu, kodėl jūs čia? Susipažinti jau su manim, pavyzdžiui, pažiūrėti puiku, smalsumas, gerai. Kas dar? O, gerai, savas žmogus, ok. Gerai. Jūs čia dėl šito? Betgi čia taip atrodo šio laikiškai mokymai, konferencijos. Žmonės nori to. O ką, į ką jums tai panašu? Tai yra pramoga. Tai bus linksma, bus įdomu, wow, haipas, wow, ten tai buvo kietai, buvo tokio konferencijoje, ten wow, šviesa, čia tas, wow. Kas pavilnių pasikeitė tavyje? Nu, reikės dar nueiti. Tai jūs norit pokyčių, ar jūs norit pramagauti? Aš žinau, kaip pokyčiai atrodo, o taip nuobodžiai. O taip nuobodžiai. Kaip jūs galvojate, ką aš parodžiau pasiekiau? Dėl to, kad aš šokinėjau konferencijose? Jūs galvojate, kad aš ten ėjau ir... Ne, aš sėdėjau. Formulės, strategijos, žinios, mokytojai, mentoriai, investicijas į save, į žinias. Ten investuoti, į savo asmeninę transformaciją. Vėlgi, dar kartą, ką renkatės? Aš galiu ir šitą dalyką padaryti. Tikrai moku. Šiandien bus vis tiek linksma. Kiek aš... Man tik laikę reikia, nes suprantat, kad jeigu norit pokyčių, reikia tokių dalykų. Buvo pas jūs? Čia dabar ne apie tai. Čia aš dabar. Čia aš mokinu to, kaip atrinkti mokytojai taip toliau, bet grįžtam, ne? Buvo pas jūs tarakonas toks, kad mokymai konferencijos turi atrodyti. Buvo toks? Įsivaizdavot? Jeigu ne, puiku. Jeigu taip, jeigu jums buvo mokymasis, transformacija, ne tai, reiškia, jūs turėjo tarakoną. Reiškia, mes kartu nužudėm vieną tarakoną jūs.
Sveikinu. Taip, jūs dabar jau, kai bus konferencija, kem minučių, valandos, wow, jūs sakysit, palauk. Kažkas ne taip. Nu, dar klausimas, ar tikrai jūs norite? Nežinau, kad bijot kelt ranką, ką nors tokio, kaip paskui paklausiu. Gerai, kas nori turėti savo verslą arba dirbti ant savęs? Pakelkit ranką. Puiku. Nuleiskit rankas. O dabar kas jau turi tą veiklą ir verslą? Aha, gerai, 5%, neblogai. Ok. Tai vat turi tie, kas tikrai nori. Žinot, kodėl? Nes tas noras kartais atrodo va taip. Visi suaugia tikiuosi. Žinot, kartais mes taip darome, kad aš labai noriu verslą, bet ne dabar. Nu, toj. Baigsiu mokyklą, univerą, sutaupysiu pinigų, rasiu partnerių, investicijų, sugeneruosiu gerą idėją, rasiu nišą. Tai tas pats, kas atidėti seksą pensijai. Sekso gi nenori atidėti pensijai. Nu, sakyt, užsimsiu seksu, kai baigsiu univerą. Ar jums taip, ne? Ar tikrai norit? Kas nori gerų santykių? Visi galit nekelt. Kas turi? O, gerai, 5%. Ten ta porelė mane domina, jinai visą laiką kelia ranką. Šaunuoliai. Tai dabar iš karto jūs žinot, blemba, tai kaip? Ir pas jūs tarakonas pradeda sakyti, ką? Tai kai tai žinai, aš stengiuosiu, tai kai aš rasiu savo žmogų, tai dar ne laikas, tai nieko, tai visi vyrai kelias, visus moteris tokias, bet čiagi ne jūs šneka, čia pas jūs va čia. Todėl niekada nedarykit su savimi, apie moteris negalėjau parodyti, moteris jūs nuostabės, nėra apie jūs tokių nuotraukų, tik apie vyras, ir ačiū Dievui. Moteris, aš iš jūsų, su jumis daug mažiau iš tikrųjų vargo, nu, dirbant. Taigi, buvo tarakonai, šoko pas jūs, atidėti vėliau, dar nepasiruošęs, reikia to, ano, kito, penkto, dešimto. Aš žinot, kada nužudytųsi tarakoną? Jeigu dabar kažkas iš jūsų, kas nori sukurti savo veiklą, arba pasipiršti, arba priversti, kad pasipirštų, būna ar taip, dabar atsistotų ir išėjtų nachir iš čia daryti. Sakytų, ok, draugė mano, tu man vakar siūlė verslą, už vakar, prieš metus, ir dar siūlė ir laukė mano. Aš ateinu pas tave ir išvažiuoju dabar ir padarot. O tada jūs tikrai norit. Nužudėme tarakoną dar vieną. Suprantat, kad tai tiesa, kad aš kalbu tiesą. Viskas kitas, kas čia, va. Ko reikia jums, kad pasiekti visą tai? Gražių santykių, verslo, idėjų, surast partnerius, mokėti surasti. Tai yra žinios. Tai yra žinios, žinios ir žinios, kurios padarys jūs tokiais, kokiais jūs norite. Vairuoti automobilį įmanoma išmokti per valandą, vieną valandą? Neįmanoma. Tam yra kursai, ten 2 mėnesių, ar kiek senai aš labai laikiau. Kiekvienas gali išmokti vairuoti automobilį? 100%. Kiekvienas gali išmokti plaukti? 100%. Kiekvienas gali išmokti pilotuoti lėktuvą? 100%. Ir aš galiu tęsti be galo. Keista, kad mes sustojam, tai yra mūsų stabdo tarakonai, kad nenugražių santykių, tai čia pasisek turi, verslas pasisekti, sveikata, savo kūno pažinimas, irgi, nu, genetika, nu, aš toks linkęs į kažką ten, nu, ką darysi, aš toks, tai yra tik pasiteisinimai. Ir žinios, būtent tai, kas jūs gali pakeisti ir padaryti tokiais, kaip jūs tik norite. Toliau, nu, aš kartais atsinešu lasdą, kaip duoti jums pavyzdį. Kodėl žinios yra svarbios? Kodėl būtent instrumentai, metodologija, statistika, matavimas viso to svarbu? Jūs žinote, golfas yra toksai, ne, žaidimas. Jo, aš jį žaidžiu, pradėjau žaisti, jo, metai atėjo. Tai pusė laipsnio pokrypis lazdos, jūs nesivaizduojat, kaip tai sudėtinga, pusė laipsnio, ne milimetro, ne centimetro, o pusė laipsnio. Ir kai jūs mušat, kamuoliukas nuo tikslo gali 5 metrus iš šono. Jūs įsivaizduojat? Ir tai yra gyvenime, tai būna. Visi jūs geri žmonės. Norit būti geresniais. Visi darot. Visi čia atėjot. Visi norit santykių. Visi norite gerai gyventi, pasirūpinti savo artimais, ten tėvais, jo, šeima. Ir visi darot ir stengiatės. Bet kartais trūksta nelabai nedaug, kad pataikyti į tikslą. Bet kartais būna taip, aš matau žmonės, jie šis mušai priešingą pusę. Nes nėra žinių. Jie daro neteisingus dalykus ir tai atveda visiškai prie nu, baisių rezultatų, dėl žinių trūkumo. Ir todėl žinios tai yra tas instrumentas, kuris privers jūs pataikyti tiesiai tikslą, kur jūs neišvengiamai patirsit sėkmę. Tai yra neišvengiamai. Ir
Aš tas žmogus, kuris paskutinius 5 metus pasakoju savo gyvenimą ir šinėjau YouTube. Ir aš surizikavau, tai, ką aš kalbų transliuoju, aš visada sakau, ką aš siekiu. Tai yra, aš bandau prognozuoti savo sėkmę. Nu, sėkmę pavadinsim, kaip aprašiau. Reiškia, kur aš ateisiu. Nežinau, ar rasite jūs ką nors šis tokio plotmėjai, Lietuvoje, ypatingai YouTube, kad kuris žmogus sakys, aš po metų darysiu tą. Ir tu eini ir darai. Tu sakai, aš sukursiu šitą ir tu sukuri ir turi. Dažniausia būna patiria sėkmę ir tada sako, aš toks. Bet dėka žinių jūs galite patirti viską, ką tik norite. Tai yra pasiekti, turėti, gauti, išmokti, suprasti. Buvo prieštaravimo pas jūs? Ką aš sakiau? Nebuvo tokio panašaus, kad ne, nu palauk, jeigu tai būtų viskas paprasta, tai visi jau būtų turtingi ir laimingi. Ne, palauk, Evgenijau, čia tarakonai pas jūs taip šneka. Jeigu čia tai būtų lengva perskaityti kokio knygutį, žinot, ir viskas, tai čia visi jau būtų padarę. Žudykit. Būkit šiandien žudykis. Žudykit ir šitą tarakoną. Toliau. Pažaisim žaidimą. Ką jūs nešiojate savyje? Aš noriu pažaisti su jumis tokį žaidimą. Žinot, patarlės yra liaudiškos. Įvairios. Aš dabar jums sakysiu tą patarlę, tai yra dalį, a jūs pabaigsit už mane. Gerai? Sutariam. Nebus neskaudės. Tarakonai dabar nesipriešins. Pinigai ant medžių. Paiku. Ne viskas auksas, kas? Ok. Turtingi žmonės. Niekšai. Ja? Nesidalina. Politikai. Vagis. Tam, taip toliau. Ok. Gyvenimo kelias nerožiam. Teisingai. Gerai, puiku. Fainai, ne? Ok. Daug žinosi, greit pasensi. Puikios patarlės. O dabar pažaidžiam atvirkštinį žaidimą. Jūs man pasakykite liaudiškų patarlių, ne koučerių, trenerių, citatų, visokių, o liaudiškų patarlių, kurios jūsų gyvenime atėjo, pozityves. O aš užbaigsiu jas. Nėra. Ir nebuvo. Ir vis šitą šūdą nešiojat savo galvoj. Kai susiduojat, kaip mes gyvenam? Kaip mes išgyvenam? Su to visu šūdu galvoj. Jūs nežinot ne vienos. O visos šios patarlės stabdo jūs į sėkmę. Pinigai ne medžių neauga, reiškia, ką? Dirbt reikia sunkiai. A jūs žinot, kad dideli pinigai užsidirba lengvai, o maži sunkiai. Nežinojat? Ne, jūs nepasakys, nes mažai kas veda, kas pat sukūrė savo turtą, uždirbo savo milijonus, prognozuodamo savo sėkmę. Dažniausia, kol kas pas mus dėja, kapitalizmas neatėjo, ta tokia pilnoji. Pas mus yra tie privatizatoriai, kurie dar išlaikė savo pinigus. Na, nėra naujos kartos milijonierių, atsiranda jų, ačiū Dievui. Bet dar mažai. Bet įsivaizduojate, Virginijau, čia kažkas iššoko. Ne, gerai, okay, gerai. Jo atsargiai nenukrisk. Tai, bet iš tikrųjų, nu, tai atrodo juokinga, bet kaip įsivaizduojat, pas jūs maištauja šitie? Palauk. Ne, tai tos citatos patarlės, jos nieko blogo, bet įsivaizduokit, jūs nesugebėjot man, čia beveik 100 žmonių, nei vienos pasakyti geros. Žudom? Žudom? Ar pasiliekat? Žudom, gerai, žudikai. Gerai, nu aš gerai prasme, aš žinau. Ok, toliau. Motyvacija. Kam reikia motyvacijos judėti priekį? Bijot pakelt ranką, ne? Nu, ką nors dar pasakys. Tu aš sakiau, kad bus šiandien linksma. Ar reikia motyvacijos judėti priekį? Ok, motyvacijos neegzistuoja, jos nėra. Čia feikas, kuris sugalvoja tie, kurie stovi šios scenos ir kai mokina jūs, tik savo gyvenimą gerina. Ir tu dar reikia padaryti šou. Motyvacijos nėra. Padarom tokį testą, žiūrėkit. Aš mesiu tokį. Pagaukit, meskit man atgal. Nu, nebijokit, nebaisius. Pagaukit, meskit man atgal. Gaila, kad nuvedimas sakė, kad... Jo, meskit, viskas gerai. Ja? Sakė, kad rodys salę. Dabar žiūrėkite, rodysiu tokį dalyką, jums įdomu. Nu, pagausit?
Jūs net nesupratot, kas įvyko. Jūs, nu gaila, kad vat, nėra kamera, nefilmuoja jūsų. Jūs prieš tai, kai aš mečiau tokius pačius geltonus, jo, čia jūsų. Ne, ne, nereikia mes, čia jums. Viskas gerai, kad nes pagavot. Vadimai, duok dar kartą. Mes. Nepaaiškinau. Šitą. Čia jūsų, nu, jūsų iš tikrųjų nuopelnas, nes jūs pagavote. O jūs prieigit, kad metit man, aš jums knygą padovanosiu, gerai? Neturit mano knygos? Gerai, nu va, gerai, padovanosiu už tą darbą. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Prieš tai, kai aš mečiau jums, jūs taip... Bet kai jūs pamatėt, sužinojot, kad ten yra 50, aš nenorėjau 500 dėti, nes čia susimuštumėt, nes 500 jau neblogai. Tai jūs jo... Dar nebuvo tie, kurie šoko ir bėgtų čia taip, bet jūs jau akis, jūs pasikeitėt. Ašgi, mano tonas nepasikeitė, mano išvaizda nepasikeitė. Aš taip pat ramiai, dar specialiai ramiau taip, bet jūs pasikeitėt. Kodėl? Aš sumotyvau jūs veikti, aš pasakiau kažką faino ir jūs dėl to atsirado energijos. Ne, kas atsitiko? Jūs sužinojot. Ir todėl motivacija yra absoliutus brėdas. Yra toks tarptautinis žodis, vadinasi, nu, brėdas, žinot. Kodėl? Todėl, kad... Aš jau perimsiu, bus gražiau. Todėl, kad mes norime kartais motyvuoti save daryti tai, kas mums nepatinka, arba tai, kas yra mums nesuprantama, tai yra kvaila. Kas bus, jeigu mes paimsim 5 idiotus ir motyvuosim juos? Kas bus? 5 motyvuoti idiotai. Bet jeigu mes paimsim idiotus ir išmokinsim juos, jų nereikės motyvuoti. Ir kartais jūs teisingai, kad jūs neturite motivacijos daryti veiklą, verslą ar dar ką nors, nes jūs nežinot, kaip tai padaryti. Bet reikia įgauti žinių, išmokti pas teisingus žmonės, pas teisingus mentorius, skaityti teisingas knygas. Ir jūs suprasite, sako man, kodėl tu nieko nebijai? Nu, todėl, kad aš žinau, ką darau. Vairuoti automobilį baisu pirmą kartą atsisės, taip, nes jūs nežinot. Po to jūs tai... Tai todėl reikia siekti žinių, o viskas kitas... Sužalosit save. Ir motivacija tokiam kontekste, na, keisminga. Kiek čia buvo pas jūs? Liko? Aš jūs paliksiu su šitais visais. Šlikštu, ne? Bet visą tai čia sėdi. Ir reikia su tom dirbti. Ir nuo jų išvadot gali tik tai labai rimti dalykai. Rimtos žinios. Pas aišku, gerų žmonės, sakykime, pas teisingų žmonės, kurie pasiekė yra, kurie prognozuoja savo sėkmę. Nesakau, kad pas mane. Ne, nu, aš ginesu nei geriausias, nei vienintelis. Bet aš įtikinu jūs per 40 minučių. Ar kažkiek tarakonų pas jūs nužudžiau? Ar jūs su patarlėm, su pramogom, kurie kartais vadina mokymais, jau atsargiau elgsitės? Kažkaip nuliūdot jūs. Gerai. Tada paskutinis šansas jums pasitaisyti. Aš žinokit ant tiek su guru, kad žinau, kuriem iš jūsų pavyks. Kaip aš tą žinau? Jūs tikrai norit pokyčių, jūs gitėjote čia, ne? Norit? Ok. Matot telefoną? Duodu minutę. Atsiųsti paštą ir aš atsiųsiu jums nemokamai mokymus. Minutę. Ir paskui aš išjungiu. Dabar pasakysiu tą tarakoną, kuris jums sakys, aš nufotkinsiu ir namie išsiusiu. Ne. Minutė. Aš žinau tarakonas visus. Aš visus tarakonas. Viskas gerai. Nereikia. Tai tarakonas sako. Aš duodu minutę. Įsivesk ir siusk. Taip. E-mailą. Taip. Savo elektroninį paštą. Viskas. Minutė. Ir išjungiu. Gali atvažiuoti į ofisą pas mus. Ne problema. Ir pažiūrėsime, kiek iš 100 žmonių atsiūs savo paštą. Dar kiek žmonių po to pažiūrės tos mokymus, kiek dar žmonių pritaikys. Tik tak, tik tak, tik tak. Spėjot? Įsiuntėt? Tik tak, tik tak. Virginiau. Manau, viskas. Aš šiandien tiek. Ačiū.